Atėjus rudeniui mes buvome priversti palikti savo svajonių butą, nes ji tiesiog pardavė Norvegai ir išskrido gyventi į Ispaniją. Todėl aš privalau atiduoti savo svajonių butą ir išsikraustyti kažkur kitur. Ta proga nusprendžiau išsikraustyti atgal į Stavangerį. Palikti Haugesundą nesvetingą, kuris manęs nelabai nori, palikti darbą, kurį turėjau Haugesunde, ir tiesiog pakelti sparnus ir išvažiuoti į Stavangerį. Ką ir padariau. Kaip keista, kaip tuščia. Nieko nėra, tik tai gali dainuoti. Tik aidas. Va, nei baldų nebeliko. Tik susitvarkyti ir išsineždinti beliko. Labas rytas. Einu kavos ir tvarkytis. Išgėrus kavos susikroviau daiktus ir mane Silvija išvežė į oro uostą, kad aplankyčiau Lietuvą, dėl to, kad labai buvau pasiilgus jau Lietuvos. Kaip myliu gyventi, kai šilta? Myliu gyvenimą. Kas irgi myli gyvenimą? Lietuva ir šiluma. Kas gali būti geriau už du dalykus viename? Lietuva ir šiluma. Myliu gyvenimą, kai šilta. Ane, čipai? Fainai, kai vasara, ne? Va taip skraidžiau ir džiaugiausi šiluma ir Lietuva kokias 3 dienas iš eilės. Aš negalėjau patikėti, kad po galais man šilta. Po galais, po visos šaltos norvegiškos vasaros. Po galais aš sušilau. Po galais turiu šunis, tėvus, draugus. Po galais esu Lietuvoj. Aš maniau, kad išprotėsiu iš laimės pirmas 3 dienas. Bet taip ir buvo. Aš buvau išprotėjus iš laimės. Tai buvo taip gera. Iš tos laimės, kad esu Lietuvoje, ėjau dirbti su tėčiu. Norėjau atimti iš tėčio darbą, bet jisai man neleido. Bet jis mielai man leido žiūrėti, kaip jisai dirba ir padėti jam truputėlį. Rauti stulpus iš pievas nenaudojamus, nes jau griauna tvoras, kurių nereikia. Važinėti su traktorium. Žodžiu, maivytis, filmuoti TikToką, daryti nesąmonės, džiaugtis gyvenimu. Man tėtis leido viską. Ir aš buvau tą dieną tokia laiminga. Ir dar visas likusias dienas, kiek Lietuvoje buvau tokia laiminga. Kaimas valdo. Važiuojam Kualūrau. Dieve, kaip gera atskristi į Lietuvą. Lietuva, namai, tėvų ūkis. Tėvas va dirba, kuolus traukia iš žemės. Kažkada buvo tvora, dabar ardo tvorą. Jaučiuosi žmogumi, kai stebiu dirbantį žmogų. Jaučiuosi karalienė, nes aš nedirbu. O, Dieve, vienas gėris ir dar šilta, ne čipai? Šiandien belia kaip šilta laukia. Vasara Lietuvoj. O, ištraukė kuolą. Tokį biškį nugriuvusi. Ištraukė, su savo pagamintų traktoriuku ištraukė. Ir į priekabėlę. Gervės jau pieva išsirikiavusios pakelimui. Į šiltus kraštus. Tai paruduo. Pamačiusi pievoje besirikiuojančias rudeniui išskristi gervės, prisiminiau, kad dar būtinai, kol šilta, turiu pralėkti su motociklu. Let, biški, akumas nusėdo. Išsitraukiau akumą ir padėjau krautis. Va. Su krokodilais prisegėm. 12 voltų. Minimumas, kad nesprogtų, bet greitai kraunasi, nes kai pradėjau, čia biškai šokinėja rodiklė, nes kai pajungiau buvo petakas, dabar jau krenta link nulio,
Kai bus jau visai prie nulio, tada bus pasikrovę. Ir galima bus. Vrum, vrum. Dieve oras, maldauju, neatšalk dar kokią savaitę. Please, let me feel you. Let me feel the summer. Bitelė. Bitinuks. Pium. Tamoto ir Bike Parts. Geriausios parduotuvės Lietuvoje. Pirkite ten, rekomenduoju. Prasilėkus su motociklu netikėtai atėjo rugsėjo 1, o rugsėjo 1 išlydėjau į mokyklą savo sūnėnus ir dukterėčias. Jaučiausi kaip tikra mama, nes aš juos labai myliu, man patinka su jais žaisti, dukti, bendrauti, valgyti, daryti nesąmonės, šokinėti ant lovų, eiti pasivaikščioti, filmuoti juos, fotografuoti, leisti su jais linksmai laiką, nes aš juos taip myliu. O, Jėzau, va, naktinis pasivaikščiojimas su dukterėčia. Dievui nu Lietuvą dėl to, kad ten tiek daug veiklos. Tai su dukterėčiam, tai su sūnėnais, tai va pas tėvus ūkyje, su karvėm padraugauti. Karvės, telyčios, veršiukai, gražu, fainai, darbo pilna, veiksmo pilna. Kaip man patinka. O Jėzus, išgąsdinau, nepyk mergaitė. Kai kirvis rankose, tai aš drąsiai visur. O šiaip tai nežinau, ėjau malkų kapoti, bet atėjau su karvėm pabendrauti. Tai va ir gaunasi. Tai ten, tai ten, tai ta, tai ana. Ir laikas praeina smagiai visada. Buvo labai smagu persekioti tėtį ir žiūrėti, ką jisai dirba. Kaip jisai savo techniką prižiūri, kaip valo, kaip tvarko, kaip su ją šienauja, pjauna, kula, aria, griebė. Patinka man kaimas, dievinu aš jį. O ypač vasarą, kai čia yra tiek daug darbo ir tiek veiklos. Kai gali apsimesti, kad esi traktoristė, arba šiaip graži boba už vairo. Norėčiau tokių kvepalų, ką tik nupjautos žolės kvapo. Tas kvapas. Kai kvepia. Mano tėtukas yra kietas mechanizatorius. Jisai susikonstruoja savo, kiek reikia traktoriukų, tokio dydžio ir tokio pločio, kad tilptų stovinti važiuoti į fermą, į tvartelį, kad nereikėtų rankom niekada dirbti. Ir jisai su jais dirba. Štai šitą, kur dabar mato, jis pats susikonstravo, pasidarė taip, kad va, būtų tiutinki, tiesiai būliam į tvartelį. Kadangi labai išdžiūvusios pievos šiemet nebėra tiek pašarų, kiek reikėtų, tai jisai vargšas priverstas šienauti, kas kur duoda, kas ką duoda ir iš ten vežti žolę savo galvijam. Ir tai, sakė, reikės parduoti nemažai galvijų. Dėl to, kad greičiausiai pašarų visiems neužteks iki pavasario. Šienelio gavosi labai mažai. Va, kokie būliai gražuoliai, valgo žolytę, auga mėsytė skani. Gražuoliai, limuzinų veislės buliukai. Nepažįstame, nes už tai taip kreivai žiūri. Piktas vienas yra. Kiti geri. O tėtukas laksto su savo traktoriukais greičiau negu su Ferrariu. Po to kažkuria dieną sugalvojau, kad man reikia nuvažiuoti į Kauną, į grožio kliniką ir paprašyti daktaryčių, kad truputėlį man palygintų veidelį, nes vis dėlto metai daro savo, raukšlės va ant kaktos raukšlėjasi, o, nu čia kakta nesusiraukšlėjus, va čia va jau susiraukšlėjus, bet noriu būti va tokia noriu būti, o esu va tokia, nesigauna būti kaip iš paveiksliuko.
Ir tada sugalvojom su mama, važiuojant iš Kauno, užvažiuoti Karmėlavoje į Tigrasą, ten, kur gamina didžiausius cepelinus, ir suvalgyti pati cepeliną, kadangi mes nesilaikom dietą su mama, nors taip pat turėtume, bet mes ir taip save mylim, mes ir taip pačią savo gražios. Tai dėl to užsisakėm po patį didžiausią cepeliną ir sušlamštėm. Buvo beproto skanu, dabar žiūriu aš pati ir taip noriu, net seilės bėga. Kaip aš mėgstu cepelinus, negaliu, skanaus ir jums visiems valgantiem, kas valgote. Žiauriai nervina, kai esi gimus būti karalienė, bet tėvai to netikė. Turi viską daryti pati, nei tarnų, nei pavaldinių, nei pagalbos. Nes tėvai netikė, kad aš gimiau būti karalienė. Užknisa. Taip žiauru, negaliu. Nežinau, dėl ko tiksliai pasėmiau laužtuvą į rankas ir vaikščiojau ratais kvadratais kažko ieškodama. Tiksliai dabar iš šitą klausimą pati atsakyti negaliu, bet jeigu taip dariau, reiškia nebereikala, reiškia džiaugiausi turėdama laužtuvą ir kažko nerasdama. O gal atvirkščiai kažką rasdama. Fainai būti kaime. Ir turėti laužtuvą. Bet tada prisiminiau, kad aš iš tikrųjų ieškojau ne laužtuvo, o kirvio, nes aš norėjau padėti tėvam, padaryti gerą darbą ir sukapoti malkas. Ir tada, štai ir kirvis. Radau, einu. Pažiūrėkim, kas gausis. Bam, su kuo tu į kaladę. Ai, svarbu, kad skilo. Koks skirtumas, su kuo perkirsti kaladę, ar su kotu, ar su geležim? Bam. Čia svajoju apie ateinančias atostogas. Čia prisidažiau truputėlį ir galvoju, reikia važiuoti pasitusinti, Kauną aplankyti, draugus aplankyti, susitikom su draugais. Negėriau alkoholio, todėl atrodžiau visai pakankamai gerai. Kitą dieną jaučiausi dar geriau, dėl to, kad iš vakaro iš vis nieko neragavau, nei alaus, nei vyno. O kai oras geras ir nuotaika gera ir dar blaivi ir šiaip viskas jėga, norisi daug burbuliuoti, daug pasakoti. O ką tiksliai pasakojau ir dėl ko džiaugiausi, neatsimenu. Nieko nėra geriau, kaip rudeniniai karščiai Lietuvoje. Vieną dieną tėtis dar pasiūlė pasivažinėti į Lenkiją. Sako, parodysiu tau užsienio. Čia va Lenkijoje pavalgėm bare, važiavom paskui apsipirkę visi laiminga šeima namo, džiaugiamės gyvenimu. Ir štai praėjo 15 nuostabiausių rugsėjo dienų, kai atėjo laikas palikti Lietuvą. Oro uoste esu, einu į oro uostą į vidų. Nelabai laiminga, nelabai patenkinta. Bet negali atostogas tęstis amžinai ir taip man rugsėjais čia pasisekė labai, oras mane lepino, saulytė lepino, visiškai nelyjo, buvo karšta. Kai buvo gera, norėčiau dar ir dar, bet nieko, gyvenimas iš to ir susideda, kad būna tai juodas klavišas, tai baltas klavišas, tai juodas klavišas, tai baltas klavišas, taip ir gyvenam. Štai mano lėktuvėlis, vizeiras, tepu, 2 valandos kankinės. ne kankinė. Skristi nėra baisu ir nėra kankinė. Skristi yra fainai. Kaip sakant, 2 valandos iš Lietuvos. Pasižiūrėkim, ką dirba žmonės oro uoste. Krauna, daro, jungia. Paskubam, lipam. O, čiolės irgi išsirengusios, nes karšta Lietuvoje. Tapu, lipa meškinas be batų, einam pažiūrėsime lėktuvą. Žinau, kad buvo kėdė 17C, tai kas reiškia, kad negavau prie langelio. Labai nusivyliau, nes man patinka žiūrėti per langelį. O čia sėdžiu prisisegus, tam pararam, musikuoju kojam, galvoju, kaip norėčiau gal kažko atsigerti šilto. Biškai paspardžiau striukę, biškai pažiūrėjau į batus nevalytus. Pasižiūrėjau, ką kaimynai veikia, o mergykė kažkokia pavėlavus atėjo. Tam pararam, o nieko nėra šalia. Opa, aš viena, vėl sėdžiu prisisegus. Dabar jau koja ant koja susikėlus, man pakankamai vietos visą laiką lėktuvė, mano kojytės mažas.
Tai galėčiau net ir ant ausų užsikelti. Opa, hebrai pasidarė jau karštą, jungia kondiškės, vadinasi, tuoj kilsim. Opa, atnešė man mergaitės arbatytės, happy to have you on board. Nežinau, ar jie labai happy turėdami mane. Pasėmiau dar krosaną lenkišką. Galvoju, tą progą reikia kažką užkasti, nes vis tiek namuose niekas su pietumis nelaukia. Nespėjau net arbatytės išgerti, pist ir aš jau šaltojoj Norvegijoje, vėjas, bele koks, šalta, bele kaip. Ką tik atskridus iš saulėtos, šiltos Lietuvos, šokas nerealus. Nelabai aš čia esu patenkinta, bet ką padarys, atostogos Lietuvoje baigėsi, prasideda naujas gyvenimas, dėl to, kad persikraustėm gyventi atgal į Stavangerį. Reikia dabar įsikurti naujam bute, reikia susitvarkyti visus daiktus, nosis bėga, peršalau, ajajai. Štai ir jums parodysiu, kaip aš bandau įsikurti naujam bute. Kuom skiriasi vyriška vonios spintelė ir moteriška vonios spintelė. Mano vyras vargšas neturi namuose vietos. Štai ir pabaiga. Ačiū, kad žiūrėjote mane.